Daugelis ūkininkų jau baigė vasarinių augalų sėją. Linas Agro technologijų plėtros vadovas Andrius Lukoševičius džiaugiasi, kad turime gerą startą vasarojaus pasėlių formavimui. Dabar visą dėmesį reikia sutelkti žiemkenčių pasėlių priežiūrai. Daugelis žieminių rapsų pasėlių yra padidinto tankumo. Tai reiškia, kad augalų masė ir rapsų derlių suformuoti yra reikalingas didesnis mineralinių medžiagų kiekis. Trūkstant maisto medžiagų, jų stygius išryškėja derliaus formavimo metu. Todėl šią savaitę iki rapsų žydėjimo pradžios būtina atiduoti trūkstamą azoto kiekį siekiamam derliaus kiekiui užauginti. Primenu, kad vienai tonai rapsų sėklų derliaus užauginti reikia apie 50 kg azoto veiklaus elemento. Dar praėjusią savaitę rapsų pasėliuose buvo pastebėti kenkėjai, rapsiniai žiedinukai. Atkreipiu jūsų dėmesį, jei ant augalo randate vidutiniškai 3-4 žiedinukus, iki rapsų žydėjimo pradžios būtina rapsų pasėlius nupuršti vienu iš sisteminio veikimo insekticidų – Plenum, Mospilam ar Proteus. Prie insekticido pridėkite ir preparato Haivet, kuris mažina tirpalo paviršiaus įtempimą, nes nuo to, kaip augalas bus padengtas tirpalu, priklausys ir insekticido efektyvumas. Žieminių javų augalai intensyviai auga. Pasak Lukoševičiaus, svarbu laiku suspėti pasėlius apsaugoti nuo pikžolių ir ligų. Žieminių kviečių augaluose jau kyla pirmasis bamblys. Vadinasi, turime labai nedaug laiko panaudoti herbicidus Tombo arba Mustang Forte. Juos leidžiama naudoti tik iki antro bamblio tarpsnio. Jei šių produktų nespėjame laiku panaudoti, tuomet geriau rinktis plataus veikimo herbicidų Betlon ir Axial mišinį. Pastarąjį galima naudoti net iki vėlyvinio lapo. Tankius ir ypatingai atsiliuojamus žieminių kviečių bei kvietrugių pasėlius dabar privalu nupuršti fungicidais apsaugančiais nuo miltligės, septoriozės, dryžligės, taip pat ir nuo pašaknio ligų. Dar kartą noriu užakcentuoti, kad šiemet daugelis žieminių kviečių pasėlių yra tankus, taigi yra didelė išgulimo rizika. Todėl kartu su fungicidu reikia panaudoti augimo reguliatorius. Intensyvaus javų augimo laikotarpiu atėjo tinkamiausias laikas papildomai pamaitinti pasėlius. Siekiantiems gero derliaus, rekomenduoju dabar atiduoti specialiai javų augalams pritaikytas mikroelementų trašas Oligo Brava. Silpnesniuose pasėliuose reikalingas papildomas augimo skatinimas amino rūgštimis, pridedant makroelementų, pavyzdžiui, Bratan Foliar, kuris yra parūkštintas ir lengvai įsisavinamas augalų. Aktualią informaciją apie augalų priežiūrą sužinosite tinklalapyje www.rapsai.lt.